Įsigijai CarVertical ataskaitą. Visada tikrink automobilį. CarVertical.lt. Daugiau nei 1000 autoservisų tavo automobilio remontui. Motointegrator.com. Labas rytas, draugai. Labas rytas, draugė. Labas rytas, jum visiems. Labas rytas, bičiuliai. Šeštadienis, tikiuosi, visiems yra lengvas ir geras. Nes... Ar tai, žinai, ką noriu pasakyti? Aš žinau, kad tu nenori, kad tu nežinai ir nenori, kad aš ką nors pasakyčiau. Bet aš dabar pasakysiu. Šiandien važiavau ryte į darbą. Ir buvo išlindęs saulės lopinėlis nedidelis. Eik tu! Ir galvoju, kaip fainai, pagaliau per šią pilką žiemą išlys saulė, bet neišlindo. Bet tai aš nesuprantu, žinok, dar turbūt nėra pasaulyje tokios šalies kaip pas mus, kad saulės nebūtų 3 mėnesius. Bet mes esame jūsų saulė šiandieną, nes mes šiandien esame kupini geros nuotaikos. Gerai, draugai, Gazas Dugnas su jumis sveikinasi ir mes šiandien turime dar vieną modelį savo laidoje. Tai yra Peugeot 3008. Tik atvažiavęs Izidorius tokį pasakė tokią mintį. Aš manau, kad Peugeot nėra geri automobiliai. Taigi mes šiandien bandysime įrodyti, kad yra kitaip. Taigi, aš ne taip sakiau. Aš sakiau, kad visais laikais Peugeot man patiko savo dizainu, bet kažkodėl aš į juos niekada rimtai nežiūrėdavau. Taigi, šiandien pažiūrėsime pusiau rimtai, pusiau ne į Peugeot 3008. Taip kad... Prieš maždaug 5 metus aš esu buvęs Dakare ir tada Dakare dominavo Peugeot. Iš esmės Peugeot... Kur dar esi buvęs? Su šitu Peugeot neturi nieko bendro. Yra vienas dalykas žibintai galiniai. Jeigu aš neklystu, jeigu klystu galite mane pataisyti, kad Peugeot Dakarinis iš standartinio Peugeot turėjo nieko daugiau išskyrus galinius žibintus. Jeigu taip iš tikrųjų, mane ta reklama šiek tiek paveikė. Ir buvo tas toksai laikas, kai aš ieškojau automobilio ir aš labai rimtai dairiausi iš tai šitą Peugeot. Iš šitą ir 5008. 5008 yra gana baisokas toksai modelis su ta priklijuota užpakaliu. Bet šitas automobilis yra gerai atrodantis, smatokščio laikinis ir aš labai rimtai įsiverčiau pirkti, bet nenusipirkau. Aš norėčiau pasakyti, kad šio automobilio išvaizda tikrai yra stipri. Labai sunkiai aš rasiu ką prie jo prikipti, nes agresyvokas toks automobilis netgi. Bet žinai, gal prie ko prikipčiau? Kad aš labai abejoju, kad jis yra toks agresyvus, koks jis atrodo. Bet atrodo jisai gražiai. Aišku, turi mačiau GT ženkliukas ant nugaros. GT komplektacija yra ant šono. Tai reiškia, kad komplektacija sportiška. Va, pažiūrėk ant šono, GT parašyta. Nu, matau, čia GT ir gale GT. GT. Bet mes labai daug nesiplėsime apie jo išvaizdą, pasakydami, kad jisai mums patinka ir jis atrodo šiuolaikiškai ir gerai. Grotelės tokios ir įmantrios iš daug tokių aštrių formų, net įsipjaut gali va su ranka braukdamas ir kaip įdomiai pereina, žiūrėk į bamperį tos grotelės. Tai atrodo, kad liūtas pradrėskės būtų. Oho. Aš jau pasakiau pačiai pradžioje, kad automobilis atrodo agresyvokai ir man tai patinka. Kaip įdomiai padaryta čia, kas čia yra, ko čia sulyginti šitus? Čia man labai primena mini šiaip. Žinai, kas yra su salonu, jis yra labai įmantrių formų. Bet jisai, va, vėl panaudota, matom veganų šitą... Veganiškos medžiagos. Ne, čia kad lyg ir savo odą, lyg ir vėliau, nesuprasi. Čia tas kaip vilnonis, kaip jis... Vilnonis. Ne, kaip jis vadinasi. Salone turime veltinio apdailą. Veltinio, va. Ir turime, nežinau, man kažkodėl įšypsino labai kelia šitas vairas. Mums patinka mažiau vairai, bet šitas... Bet gal ne per daug. Jau čia jau šitas šiek tiek jau gal net per mažokas. Aš dar tiek visokių išlankstimų nematęs jokiam automobilį durelėse. Bet gerai atrodo, aš tai neturiu nieko apie ko čia, kaip po to pažiūrėk. Žinai, koks jausmas, toks atsisėdi kaip į kosminį laivą. Bet aš manau, kad tai, žinok, tai ir norėjo apie žo padaryti ir va šitas jau kaip jis... Bet ir neperspaudė. O vaizdo kameros kokybė, negalim sakyti, kad yra labai puikia. Kas jie nėra? Vidutiniškai. Šiais technologijų laikais, kai naktinio matymo kameros vaizduoja jau turbūt 4K kokybę, turėt galinio vaizdo kamerą, kuri švelniai tariant primena kompiuterinio žaidimuką ekraną kokiais 2003 metais, tai jau negerai.
Žinai, ką man čia primena? Aš kaip einu į sporto klubą, tai spinoj būna tas ratukas toks, kai prasukt kodui. Tai va taip pat. Šitas pastaba buvo sužinot ne dėl to, kad tai proda, bet dėl to sužinot, kad Izidris eina į sporto klubą. O ką nesimato? Pažiūrėsim vasarą. Sako, geriau pakentėti dvi savaitės gėdos, negu jis metus vaikščioti į sporto klubą. Aišku, matau, kad tu vairuotojo sėdynę labai prabangiai pasistatė, labai bet aš prabangiai. Kaip keleivio sėdynę palikau standartiniuose nustatymuose, kaip prieš tai savininkas ir važinėjo, tai vietos daug. Nu ne, jau kodėl. Nu pasižiūrėk, kiek man vietos. Nu, ainu, palauk, pasižiūrėsiu į priekį, gal sėdynę per daug. Žinok, aš negalvojau, kad bus tiek daug vietos. Kol Izidorius išėjo reguliuotis priekinės sėdynės, mes gal pašnekėkim su šio automobilio savininku, kuris jau ne vieną tūkstantį kilometrų matau nuvažiavęs ir daugiau žino apie šį automobilį ir mums papasakos plačiau. Gerai, iš tikrųjų, koks yra ne tik Kaunas, bet ir Lietuva maža, va, Saulius pasiūlė mums šį automobilį ir aš atsimenu, kad Saulius buvo mano dėstytojas ir jisai yra labai griežtas, atsimenu, bet aš šiaip netaip atsiskaičiau. O dabar Saulius štai turi Peugeot 3008, tai man įdomiausias klausimas, tarp kokių modelių rinkotės? Tarp nedaug, iš esmės tarp dviejų buvo. Taip iš karto apsistojat? Pirmas apžiūrėjimas buvo Citroenas. O po to Peugeot ir nuo Peugeot kažkaip prie Citroeno nebegrįžom. Kaip tik lietuviai labai bijo prancūzų? Na, mano pirma mašina, neskaitant tėvų Žigulio, buvo Citroenas BX'as. Aha. Tai turiu tokią patirtį irgi tais laikais visi žiūrėdavo. Kreivai žiūrėdavo. Seniai, kad apskritai. Bet man savotiškai patiko su savo kaprizais. Ir dabar net kažkada pamačius tokią retenybę, net buvom, kaip būtų šaunu turėti kažkur dar. Dar pasilikus, ta, ne? Tai va, tai, o šiaip, tai išvaizdą patraukiu. Dizainas visas, ne? Taip. Jau metus laiko vairuojate iš tą Peugeot, tai kokie jūsų įspūdžiai po pirmųjų metų su juo? Patogu. Labai svarbu, nes va, šeiminai bagažinė nemaža. Taip, bagažinė nemaža. Čia ją galima truputį ir padidinti ir sumažinti. Telpo visi. Keliesi įsitaisot mašinai. Keturiesi. Keturiesi telpat laisvai. Keturiesi. Gal pastebėjot, kas nepatinka tarkim šitam automobilį? Pastebėjot kažkokių trūkumų? Na, čia gal netrūkumas, įsijungiantis start-stop. Ta sistema, tai šią tik pajudėdamas visą laiką išjungiu, bet dabar matys susiprato, nes jau nebeįsijungi. Na ir tas iš esmės galėtų būti galingesnė gal. O kaip kūro sąnaudos? Sakykit, 1,2 litro variklis, ja, mašina nėra tokia jau super maža, tai kaip jūs, kiek galima skaičiuoti 100 km kūro? Na jeigu mieste, ką aš įsijungiu, pasižiūriu, tai apie 8, tai tikrai būna, o žiemą tikrai nemažiau. 8 litrai, taip, ne? 8 litrai tikrai būna, tai aišku, tai toks variklis nedidelis atrodo tikėsi mažiau, bet mašina nemaža matyti. O štai grįžo Izidorius. Nu, žinok, priekį aš tikrai keleivę sėdynę pastatęs labai patogiai priekį sėdinčiam žmogui. Va tiek vieto, iš tokio dydžio automobilio aš va tiek vietos ir tikėčiausi. Tai dabar pasakykit faktus tik tai. Aš telpu patogiai. Tiek kojom, tiek pats patogiai sėdžiu. Ir žiūrėk, dugnas galima sakyti beveik lygus. Keista, aš tai nustebino, kad mes neturim jokio tunelio. Minimalų, kelių centimetrų, centimetriukų net, ne centimetrų. Nu tikrai komforto ir erdvės nenužudo šitas mažas tuneliukas. Priekinėse durelėse galbūt šiek tiek mažiau to kieto plastiko, bet jau gale per daug nesismulkinu. Tu dabar dar polys posėdinės apačią pasakyk, kokios ten plasmasės. Nu koks to skirtumas, kokios va čia prie diržo yra plasmasės? Tai gerai, prie diržo atleidžiama, tai kodėl durelio apdailoj taip reikėjo daryti? Jos gerai atrodo. Neatrodo jos gerai. Jos atrodo neatrodo, normaliai. Neatrodo gerai. O tai kam tada spaudiniai ir žiūrėjai, ar su jom bus, jos kodėl spaudiniai ir žiūrėjai? Kodėl? Jos susiraižys. Tu dėl to, kad tu nežinoji ir jos minčios. Aš jeigu turėčiau vaikų, tai sudraskytų čia tu duris. Tu iš viso, net iš pradžių galvoji, kad čia minčios. Tu nenori paimti vaikų, pavežiot po miestą ir pasižiūrėt, kas čia liks su durų. Turi žiedą. Ne. Saug žiedo, eik ir daužyk dar, žiūrėk, kur plasmasė. Kostos, pažiūrėk, jinai gerai atrodo. Tu turėtum tokį automobilį, tu galvoji, tavo vaikai nenudraskytų šitų durelio apdailų? Šito veltinio? Ir veltinio neišluptų. Ne. Veltinio neišluptų. Jeigu būtų šiek tiek mažesni, gal. Bet ne.
Pasisės mašinas, taip yra dabar atėjo, pasisės. Dabar gerai. Nueisim iki Škodos, pasižiūrėsim. Tu Škodą nelygink su šitą. O kodėl nelygint? Tu dabar, pavyzdžiui, palygink, žinai ką? Va šito, aš manau, kad šitą automobilį galim labai lyginti, tarkim, su to pačiu Sportage'u. Pas Sportage'ą viskas taip pat. Tai viskas blogai, reiškia. Tai nes čia yra tokios klasės automobilis. Tai ką dabar tu nori jį su Mercedes'u lyginti? Nu negali, čia vis tiek yra žemesnės klasės pigesnis automobilis. Mane žok nervuoja, kaip, pavyzdžiui... Nesinervuok, einam bagažinę. Ne, tik kad tu kabinėjas, tai su tuo, nes aš matau, kad, aš matau, kad tu nusipirktą pežą. Va, pažiūrėk, dabar pasakyk, va, pažiūrėk, tenai kažkokį metalą slyp, ten kažkoksai šiek tiek. Viskas čia gerai su to metalu, bet plastikas durelių yra pigiau. Koks skirtumas tau tas... Jisai gerai atrodo, jeigu Sėdėk ką. Pats ir daryk tą apžvalgą. Tai štai, mano minėti žibintai. Tokia atėjo liūtas ir bum. Be to, mes jau turim naują ženkliuką pežo. Čia dar senasis. Bagažinė irgi tokia, kokios tikėčiaus. Bagažinė. Plastikai, dieve, brangus, pamatė mašinoje plastiko. Žiūrėk ir čia plastikas. Aš neprisikamin norėjau, žiūrėk, kaip įdomiai padaryta. Čia yra spina. Ir jinai negražiai atrodo. Tai padarė tos durelės, kad kai darosi bagažinė, tos durelės pasislėpia ir spina gali veikti. O kai bagažinė atidaryta, durelės užsidaro ir spina netai baisiai atrodo. Kažkokia labai įdomi bagažinės forma, jinai labai kažkokia gili, aukšta. Jinai tokia, žinai, kaip didelė dėžė, turėtų būti patogų daiktų susidėti. Praktiška tokia, jinai nėra gili labai, bet jinai labai daug kompensuos aukščių ir pločių. Klausi kompensatoriai, kompensuosim, prišniekė. Gerai. Kas čia po kapotu yra? Po kapotu yra 1,2 litro 3 cilindrų automobilio vandenis. Einam, pasižiūrim, kaip jis atrodo, man labai įdomu. Gerai, mes čia turime 1,2 litro variklį, jisai gal ir atrodo tas... Pasižiūrėk, kaip jis vibruoja užkurtas. Čia jau nepadarytum to testo, kur padeda, žinai, monetą ir stovinai pastatyta. Kubatūra atrodo jokinga, bet jeigu jūs dabar žiūrėtumėt naujus automobilius, tai yra jau tokia kaip ir norma. Nu, bet 1,2 litro jau čia stipru. Didelį, tai pagalvok, šitą 1,2 litro variklį deda į 5008. Į tą karvę didelę. Mane tai šiek tiek gazdina tie mažos kubatūros varikliukai didelėse mašinose. Mane, žinai, kas mane šiek tiek stebina šitas garsas, nes man jisai, jeigu mano įgudusi ausis išgirstų tokį variklį... Žinai kodėl? Todėl, kad čia yra tiesioginis įpurškimas, reikia su to susitaikyti. Dauguma naujų benzinų turi tiesioginį įpurškimą ir jau, nu, tai purkštukai dirba. Bet keistai, man žiūrėkas, tiek... nauji benzinai iš garso po truputėlį virsta į dizelį. Taip, aš tą norėjau tą patį sakyti. Plasmasės yra šiek tiek... Aš nematau čia jokio tarpinio aušinimo. Kol Zidrus ieško tarpinio aušinimo, aš noriu visiems pasakyti, kad jeigu jūs ieškotumėt kokio nors naujo automobilio, gal naudoto, nes vis tiek dauguma žmonių perka naudotus automobilius, tai ką mes rekomenduojam ir ką mes visą laiką darom. Ne, yra. Va, yra, sako, po to, jeigu rinksitės automobilį, jūs pažiūrėkite, ar yra ten tas keškyvai, tai ką mes darome, tai automobilio istorija. Visą laiką pasitikriname Car Vertical LT ir taip sužinosite, ar ten yra škyvai, ar nėra škyvų. Ir kokia jo istorija. Kaip žmogaus, kiekvienas automobilis turi savo istoriją. O jeigu Car Vertical ataskaitas norite įsigyti pigiau su 20% nuolaida, tai nepamirškite, kad visada galite pasinaudoti nuolaidos kodų visada. Gazas dugnas. 20% nuolaida Car Vertical ataskaitoms. Ištisus metus. Visada. Pirmas dalykas, aš iš karto galiu pasakyti, kad ganėtinai neįprasta, gal taip pasakysiu, neįprasta sėdėjimo pozicija, nes skydelį turime labai aukštai. Ir nežinau, man labai atrodo masyvus automobilio priekis ir automobilis atrodo gerokai didesnis negu iš išorės, nes iš išorės jisai yra toks pakankamai kompaktiškas, nepasakysi, kad čia labai didelis. Bet kaip minėjom, vietos yra pakankamai jame neblogai. Gerai, ir man pagrindinis klausimas yra 1,2 litro variklis. Gerai, dabar važinėjau su 1,5 litro benzininiu Passatu. Aš jau galiu pasakyti, okei, šitas automobilis yra gyvesnis. 1,2 litro variklio, kaip aš tikėjausi, bet jisai visiškai nevažiuos, jisai važiuoja. Fainai, man patinka, aš galvojau, kad čia bus žoliapėvė, iš tikrųjų, net sakė šypsėdą likau, galvojau, nu ką gali vienas, aš gyvenime nepasakyčiau, kad čia yra 1,2 litro variklis. Jis puikiai važiuoja, miestė jo per akis.
va, iš karto paspaudus daugiau gazo, įsimetra antra pavara, o kai pasigauna pavarą, tada jau važiuoja. Bet turime svirtelės, kurios yra tokios masyvios, ale sportiškoje. Bet šiaip, žinokit, aišku, čia nieko įspūdingo nėra, bet mane nustebino, kad 1,2 litro variklis gali taip važiuoti. Puikiai, nieko neturiu, ne vieną priekaištą. Gerai, automobilis minkštas, garso izoliacija puiki. Toksai... Nu, nėra jis labai minkštas. Minkštas, patogus. Pačiai, aš nejaučiu, kad man kažkas čia labai va, per šunį specialiai pravažiuoja. Nu jo, standus, bet jis tikrai nėra kietas. Jis yra patogus automobilis. Nu, tos vairas aš kažkaip netrandu net pozicijos, kaip čia patogiai laikyti. O tu nenorėjau aukščiau pasikelti? Ne, supranti, kaip tavo širdy yra sportas. Nu, bet kaip sportas. Tu, kaip permesi riešą per ranką? Kaip ta prasme? Per vairą riešą? Ne, kaip... nu, tu negali, ta prasme, jeigu žinai, tu esi širdy lenktynininkas, bet tik širdy, daugiau dėkui. Kuo toliau, tuo labiau automobilių gamintojai pereina ant mažesnės kubatūros variklių ir galbūt netgi mažiau cilindrų turinčių variklių, tačiau tie varikliai išlaiko tą patį arba netgi didesnį galingumą negu senesnės kartos didesnė kubatūra turintis varikliai. Ir kartais prisibijame, kad šių mažesnės kubatūros arba mažiau cilindrų turinčių variklių resursas bus mažesnis. Bet kaip yra iš tikrųjų? Manau, kad geriausia atsakymas sužinoti iš autoserviso. Tad Moto Integrator platformoje išsirinkau autoservisą, konkrečiai Edler, esantį Vilniuje. Ir dabar jį paskambinsiu ir paklausim autoserviso atstovo, kokia yra jo nuomonė šio klausimo. Sveiki. Trukdo Izidorius iš Gazas Dugnas TV. Malonu. Šiandien testuojam pežiuką, beveik naują pežiuką, 3008 su 3 cilindrų benzininiu varikliu. Ką blogo galit pasakyti apie šios 3 cilindrų variklius? Ar reikia jų bijot ar ne? Šitie varikliai yra ganėtinai nauji, todėl kol kas mes nepastebėjome kažkokių ypatingų trūkumų eksploatuojant juos. Galbūt reikėtų, kad praeidinti jų resursą, galbūt reikėtų dažniau padaryti jų aptarnavimą, pakeisti alyvą dažniau su filtrais. Manau, kad turėtų būti viskas gerai. Tarkim, palyginus su VAC grupės automobilių mažolitražiais varikliais, kurie yra gaminami daug anksčiau, pradėjo gaminti tos variklius, tai jie kol kas neišsiskiria kažkokiais ypatingais defektais. Bet vėlgi pažymėsiu, kad vakas daug anksčiau pradėjo gaminti. Supratau. Tai iš esmės turbūt nėra ko ir labai bijoti prancūzų maža kubatūra, ar ne? Tikrai kol kas, manau, geri varikliai. Galima juos drąsiai eksploatuoti. Kaip įsivaizduojat, koks yra saugus resursas to variklio? Kada galima sakyti, kad jau reikėtų susirūpinti dėl ridos? Šiaip yra priimtina manyti, kad mažalitražiai varikliai turi resursą iki 200 tūkstančių. Aišku, čia yra galbūt ir mitas, bet kai, tarkim, dažniausiai susiduria su problemom, va, tarkim, kaip mes minėjom ten su tam tikros grupės varikliais, mes šiaip dažniausiai apie panašią rydą ir eina kalba. Nu, man įdomiausias faktas buvo, kad pasirodo vaginiai, tai Volkswagen Audi grupės automobiliai, kurie turi vienu cilindru daugiau, pasak Edler atstovo, yra problematiškesni varikliai negu prancūziškas 3 cilindrų. Aišku, jeigu jūs turit kitokią nuomonę, tai visada galite YouTube prašyti komentarą. O žiūrovam noriu priminti, kad jeigu ieškote autoserviso, tai kaip ir aš dabar vat padariau, tai labai patogu padaryti Moto Integrator platformai. Gali susirasti servisą pagal lokaciją, pagal nuotraukas, pagal aprašymą, pagal kainų lygį, kitų žmonių atsiliepimus pasiskaityti. Ir dar ką labai sveika padaryti, kad jeigu apsilankėt autoservise, tai ir patys galit palikti atsiliepimą. Paspaudžiame mygtuką ir sujungiam sport. Turime, žaldoną sportas. Iš karto išsijungia vidinis lenktynininkas. Ir dabar lenktyniausim su Nissan Micra. Mes panašu, kad esam trečioj startiniai pozicijoj. Startinis jauduliukas. Ir dabar pažiūrėsim, ką gali. Man atrodo, policija pravažiavo dabar per sangrįžą ir tau turėjo atsiras suvokimas, kad nieko negalim. Galim. Palau. Varo! O jezu, galvoju, iškris priekinis tiltas visas. Aš nežinau, man tai jisai fainas automobilis. Turime fainą garsą. Bet garsas iš kolonėlių, ne iš variklio. Koks skirtumas, svarbu, man smagu. Nu, koks skirtumas? Ar iš kolonėlių? Pavyzdžiui, mes i8 BMW filmavom. Garsas iš kolonėlių, bet man patinka ir smagu. Kaip
kažkaip, žinai, kad sportiškai sėdžiu. Taip, taip, pažiūrėk, kaip sėdynės tave. Mažiukas, vairiukas. Taip. Taip. Bet tu pažiūrėk, sėdynės kaip tave buvo, bet tokia labija. Nu, matai, čia GT, tai GT. Sportinė sėdynė. Taip, taip. Visa šio automobilio toks pojūtis. Įsėdi, vau, tada pradedi viską čiupinėti ir pamatai, kad nėra jau čia taip labai vau. Kai kur labai yra pataupyta ir tokiose matomose vietose. Nu jau skidelį grafikos, tai nepagailėta. Tai įsijung minimalistinį. Viską padarė, ką tik tai įmanoma skidelį. Kiek čia animacijų buvo įmanoma prigalvoti viską ir sukrovė. Įsijung minimalistinį. O kaip čia išjungti? O je, aš čia žinai kaip žaidimą, kokį žaidimą jaučiu. Tu vairuok. Žinok, pakaba, tai man dežavu su kokiu dar 10 turbūt automobilių šio laikiniu. Ne, tai visi vienodai. Visi vienodai važiuoja nauji automobiliai. Panašios, jeigu paimsi panašios klasės automobilį, tai visi jie vienodai važiuoja ir net nežinau, ką čia komentuoti, nes pakaba tokia nei per standi, nei per minkšta, viskas kaip ir okei, bet kaip ir nieko įspūdingo. Tiesiog važiuoja, atlieka savo darbą gerai, vis tik tiek apie pakabos darbą. Gerai, gerai toliau, kitas punktas, tai jūsų... Dabar kitas punktas, tai yra trauka, dabar tu man įjungęs eko režimą, ne, turbūt. Ja. Jungia seko režimą, aš dabar įsijungsiu normal ir pantinsiu Paulių, kad tikrai iš 1-2 variklio aš tikėjausi daug blogiau. Dabar kalbant apie variklius, su kuriais galite įsigyti tokį Peugeot naują, tai turime vieną benzininį variantą, tai yra šis 1-2 litro benzina su 130 arklių, toliau dizeliukas 1,5 litro, taip pat su 130 arklių ir jeigu norit kažko galingesnio, tai prasideda įkraunami hibridai. Ir jie prasideda nuo 180 arklių iki 300. Yra trys versijos. Ir galingiausia versija man užstrigo tuo, kad jinai vienintelė turi 4 varančiuosius ratus. Ir mes prieš tai gale sėdėdami pastebėjom, kad tunelis yra ganėtinai minimalus, o tai yra todėl, kad iki atsirandant galingiausiam įkraunamui hibridui, šių Peugeot 4 varančiais ratais net nebuvo tokio varianto. O atsiradus hibridam, kadangi mums nereikalingas kardanas, tiesiog įdedamas yra į galą elektros variklis ir elektros variklis varo galinius ratus ir šitaip turime 4 varančiųjų ratų sistemą. Gerai. Šiaip galingiausia versija, tai turėtų labai įspūdingai važiuoti. Aš labai norėčiau išbandyti tą įkraunamą hibridą. O ką šitą ranką laikot? O tai kur mane pasidėti? Tai nieko blogo apie variklį negaliu pasakyti. Va kas tik tai man keista, kad tikrai įsijungus sportą, gamintojas puikiai supranta, kad šis 3 cilindrų varikliukas per daug nereumos, tai ką gamintojas daro? Įrašo garso efektus, tam, kad sėdint už vairo, tu galvotum, kad važiuoji su sportiniu automobiliu. Tu iš tikrųjų su tokiu nevažiuoji, bet kiek garsas priduoda emocijas? Kadangi jo trauka yra pakankama važiuoti ganėtinai smagiai, visą tą smagumą nužudytų garsas. O kadangi iš kolonėlių skamba sportiško automobilio, tik sportinio automobilio garsai, tikrai atrodo, kad aš važiuoju su sportiniu automobiliu. Aišku, ant sport režimo vairas galėtų būti standesnis, bet įsijungus bet kokį režimą, automobilis yra labai manevringas, vairas reaguoja labai greitai ir automobilis iškart pasidaro labai vikrus. Vat ko aš nesuprantu gerai, gaminam naujus automobilius, mažesnė kubatūra, nėra gero garso, apgaunam, įdedam garsą į kolonėlės, visokius garso efektus. Tai kodėl nesugeba gamintojai padaryti start-stop sistemos, kuri dirbtų švelniai? Kodėl kiekvienas automobilio užkūrimas turi man kirst per visą kūną savo vibraciją? Kas važinėja su jungta start-stop sistema? Visi ieškom mieste, tik pradedam važinėti, iškart visi ieškom klavišo, kaip ją išjungti, nes erzina tas užkūrimo momentas, kai visas automobilis sudreba. Ir dabar mes dalinsime balus pirmiausiai už išvaizdą. Bet argumentuotai, svarbiausia argumentuotai. Mano argumentas yra toks, kad šitas automobilis atrodo gero dizaino, dizaineriai Prancūzijoje gerai padirbėjo. Prie Eifelio bokšto, todėl aš šitam aparatui duodu stiprų 9. Aš žinok, beveik link 10 norėčiau tempti, nes aš neturiu prie ko prikipti. Ne, bet jeigu mes lygintume... Jis atrodo išskirtinai, jis išsiskiria iš bendro automobilių srauto. Atrodo kokybiškai parinkta tokių įdomių dizaino sprendimų, atsižvelgiant į tai, kad čia yra vis tiek toks praktiškesnis krosoveriukas, tai žinok, netgi 10 aš jam duodu. Salonas. Salonas man labai patiko. Tenai nėra ne vienos nekokybiškos medžiagos, ir, bet iš tikrųjų... Paprieštaraučiau šitoj vietoj, bet dizaino salono man patinka. Kaip ten, ergonomika.
Man labai patiko ir tie, man, žodžiu, man patiko. Vidus, sėdynės, geras, įkrenti, man, aš gerai jame jaučiuosi, aš jam duodu, žinok, netgi 8 su pliusu. Man patiko bagažinė, gal jos turis labai didelių kiekių litrų taip. Nedominuoja prieš konkurentus, bet bagažinė išplanuota taip, kad yra labai patogu ją susidėti daiktus. Teisingai žmogus kalba. Bet prie salono medžiagų kokybės aš šiek tiek prikipčiau. Bendras vaizdas geresnis negu kad pačiupinėjus kai kurias vietas, bet vis tiek, žinok, duodu. Dizainas man labai ištempė lyginant su bet kuriais absoliučiai konkurentais, tai duodu siek 9. U, tai ką tu čia dar viską geriau vertini negu aš, o čia toks skeptiškas buvai. Dabar kaip šis automobilis važiuoja? Man nieko jis beveik nesiskiria. Automobilis yra standokas, negaliu sakyti, kad labai varginantis toks į sportiškumo pusę. Važiuoja jis, nu, jausmas kaip ir sportiškas, bet jis sportiškas nėra. Nes ant posūkio jis vis tiek svyra ganėtinai nemažai, plus turime crossoverį. Tai aš sakyčiau, kad jis važiuoja neišskirtinai, dėl to aš jam duodu 7. Jau galiu? Taip. O aš vėlgi važiavimą vertinu 7. Ok, dabar kaina. Ir šitas automobilis kainuoja nuo 35 tūkstančių eurų? Nes mes dabar, žinai, aš tai, pavyzdžiui, turbūt esu peržiūrėjęs visus automobilių skelbimus, naujų automobilių, kokį tik yra dabar pasiūloj, todėl aš labai kainą pataikiau iš karto. Bet tikrai karto. Pataikė. Aišku, automobilis turi GT apdailą ir jo kainas taiga pavirsa į 39 tūkstančius, bet aš manau, kad kaina nebloga ir aš duodu 8. Žinok, už tokią kainą tu gali nusipirti labai neblogai sukomplektuotą kodijaką, kuris yra žymiai didesnis. Dėl taip, kad, žinok, čia, ta prasme, dėl to ir duodu 8. Tu gali nusipirti labai neblogai net sukomplektuotą už 35 tūkstančius RAV 4. Tai, žinok, tai, jisai nėra pigus. Mušiai balą man, 7 duodu. Jisai, žinok, ne pigus, aš net... aš jam duodu 7. Aš irgi duodu. Ne. Už kainą 7, logiška. Nu gerai, 7. Ir dabar visi liūtų fanai susivienijo. O va čia man įdomu, kaip šis balsavimas pasibaigs. Ar myli lietuviai Peugeot? Įdomu, kaip jūsų brangų žiūrovai santykiai su Peugeot ir tai mes įsiaiškinom socialinėje apklausoje mūsų Instagrame, kur jūs ne tik balsuojat, bet ir galite rasti labai gerų Car Vertical pasiūlymų, būtinai apsilankykite. Ir šį kartą visa Lietuva susivienijo ir šiam Peugeot atidavė tokį įvertinimą. Peugeot 3008 vertas įvertinimo, kurį laiko Izidrius Paukštys. O mes tariame jums ačiū ir tariame trumpai iki, nes lygiai rytoj, lygiai sekmadienį, 10.30. Lygiai rytoj, lygiai sekmadienį ir lygiai 10.30. Viskas lygiai. Per tavo 6. Jūs vėl mus pamatysite ir mes pamatysime jūs. Gerai, ačiū draugai, kad buvote su mumis. Galite užsukti pas mūsų YouTube, ten rasite video, kur niekur daugiau nepamatysite, tik mūsų YouTube. Taip pat laukiame jūsų svečiuose visose mūsų platformose. Ačiū ir iki. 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 Ačiū, Zidoriu, iki. Įsigijai Car Vertical ataskaitą. Visada tikrink automobilį carvertical.lt. Daugiau nei 1000 autoservisų tavo automobilio remontui. Motointegrator.com